again, he didn't play well in defense. I was learning from old school, Serbian school, and for me defense is very important, but last two games we are let opponent score too many points. Šole 97, today 90. This is not basketball what I want, but the good thing that we raise our energy level in defense the second half, especially when Normanta step in the court, and I think that we won because of better defense second half. Treneris sako, kad nėra patenkintas gynyba, jis yra senosios Serbijos mokyklos atstovas ir gynyba jam labai svarbi, o pastarosiuose rungtynėse jo auklėtiniai praleido gerokai per daug taškų. Treneris džiaugiasi, kad pavyko po pertraukos padidinti agresyvumą gynyboje, prie to labai prisidėjo aikštelė žengęs Normantas ir džiaugiasi pasiektą pergalę. After that loss against Šiauliai, how much did you need a victory, such an emotional victory like this today? Yes, I said after the Šiauliai game that the time we are not the team who pretend to make something in playoff, and for sure we need victory today, but we need exactly victory on this way. To prove to players that we can win that game just with defense. We have quality in offense and we will score points, but now it's the part of the season that everything is about defense. Klausimas buvo, kiek svarbi pergalė. Treneris sako, labai svarbi pergalė, dar svarbiau, kad žaidėjai suprastų, kad galime laimėti būtent gynybos keliu. Taip, turime pakankamai ginklų ir polime, bet šioje sezono stadijoje viskas yra apie darbą gynyboje. You made a very good start of the fourth quarter. Was the defense the main key to that run? Like I said, we step on the court and our guards make much more better pressure, and we defend pick and roll much more better. Our help side was working better in the first half. They scored too many layups from their pick and roll game. This is like unacceptable on that level what we want to play. So like I said, better pressure on the ball, bigs hedge better, and we finally had weak side. Klausimas buvo, ar gynyba padėjo perlaužti rungtynes. Treneris sako, kad būtent taip ir atsitiko. Išėję gynėjai daugiau spaudė varžovus, kurie buvo su kamuoliu, taip pat geriau veikė gynybos pagalba iš silpnosios pusės. Pirmoje mačo dalyje per daug buvo leista pelnyti taškų iš pakrepšio, o tokiam lygyje tai yra neatleistini dalykai. Did you keep Georgia Gagic on the bench in the end of the game because of that technical foul? No, at that moment we played well. Other bigs who are more mobile than him play defense well, and in that rhythm, I don't need. I didn't want to change something. Klausimas buvo, ar Gagičius ant suolo praleido dėl techninės. Treneris sako, ne, tuo metu gerai žaidė kiti aukštaūgiai, buvo mobilesni, buvo pagavę gerą ritmą ir nereikėjo nieko keisti. It's great to see Margaris Normantas back on the court. How is he feeling? How he's feeling? Yeah, and how you are feeling about this comeback? I'm feeling happy about him. I don't know how he's feeling. Klausimas buvo apie Normantą, kaip jis jaučiasi. Treneris sako, jis jaučiasi gerai, džiaugiasi, kad Normantas grįžo, kaip jaučiasi pas krepšininkas, tai reikėtų jo paklausti. Labas vakaras. Na, polimo rungtynės, ne viena komanda atrodė tris kėlinius, neranda tų vaistų gynybai. Ir manau, tą atkarpą ketvirtam kelinį Lietkabelis rado. Stipriai suagresyvino gynybą ir tiesiog perlaužė rungtynės per ten 3-4 minutės turbūt tą atkarpą, kur negalėjom užpulti, klaidos, atimė kamuolius tiek prie spaudimo, tiek tiesiog priemant kamuolį. Tai iš tikrųjų labiausiai liūdna ne dėl to, gal liūdna dėl to, kad tai ne pirmos rungtynės. Lygiai taip pat buvo rungtynės su Juventusu išvykui, kur atrodo tu kaip ir laikai rungtynės šalia, ta prasme, tu ar laimėsi ar ne, čia kitas klausimas. Bet tu laikais rungtynės ir tokia viena atkarpa tau duoda taip stipriai ir atrodo, kad mes pradėjom, vėl sakau, aš nenoriu tikrai čia
niekada neįvardinu žaidėjų, bet šį kartą gal ir norėčiau įvardinti, kurį nors žaidėjo, bet to nebuvo vieno žaidėjo. Tai jeigu taip imant, visi gynėjai atrodo padarė po vieną, dvi klaidas ir kažkur neatsilaisino, kažkur nepriėmė kamulio, kažkur gal didelis mūsų neatsitvėrė, leidom pakartoti. Ir ta suirutė tokia gavosi ir nors taškų 21 įmetėm, bet vėlgi tai yra gale keletą metimų su desperacija, tai manau 15-16 tų tikrųjų taškų įmetėm, tai per ketvirtą kėlinį tai yra mažai ir sveikinimai Lietkabeliui su pergale. Labai emocionalios rungtynės, ar galima sakyti, kad savotišką nervų karą pralaimėtų? Ne, aš manau, kad ta emocija tokia, žinot, čia ir derbis, tai ir vienas dalykas, antras dalykas, aš manau, kad mūsų nuo pat rungtynių pradžios labai ir tie tokie 50-50 švilpukai užvedė, kur nu, tikrai atrodė, iš mūsų pusės žiūrint, atrodė, kad gal ten kažkur pražangos nebuvo, gavom ir ten techninę greitą, tai žaidėjai tokie pykti ant savęs laikė tokia emocija, aš tai manau, kad tai yra gražu, ta prasme, kol neperžengia ribas, turiu menį dėl techninių, tai čia nėra gerai ir taip toliau. Tų ginčų su teisėjais nereikia, bet jeigu kažkoksai tai tavo abejotina švilpuką sukelia tokią emociją, kad tu nori labiau stengtis, tai sveikintinas dalykas, tai manau, ta emocija tokia, jinai neperaugo, aš tikiuosi, gal kažką praleidau, bet tikiuosi neperaugo į kažkokią tai negražų žaidimą, tų buvo kalbų tarp abiejų komandų žaidėjų vieni kitiem, bet tie tokie, kaip sakau, labai, labai manau, kad išlaikė tą profesionalumo lygį, kaip sakoma, paerzino vieni kitus, bet tie, kas laimi, išeina nugalėtais, aišku. Antram kilinį turėt dviženklių pranašumą, bet Lietkabelis greit grįžo į rungtynės, kaip manot, ko pritruko, kad ilgiau išlaikyta didelė persvara? Manau, gal čia mano klaida buvo antram kilinį, kai jie išleido Masiulį penktų ir Venskų ketvirtų, mes labai norėjom ten 2-3 atakas, norėjom žaisti per baudos aikštelę, per Paulių, kuris labai gerai žaidė iki to momento. Ir gal mes atsirado tas statiškas krepšinis, toks bandėm tiesiog įvesti baudos aikštelę ir bandyti užlaužti. Tai va, gal iš tos pusės turėčiau prisimti atsakomybę, kad tiesiog reikėjo gal žaisti tos pačius ar pikenrolinės situacijas ar kitas, kad nesifokusuot labai į varžovus, bet tai vėlgi, žinot, nu, atrodo, sumažėjo sudėtis Lietkabelio, jeigu taip galima pasakyti, nes Masiulis nu, nėra ten labai mažesnis už Maldūną. Tai kažkiek tai tu turi prisitaikyti prie varžovo. Tai sakau, manau, kad šitą epizodą tikrai pralaimėjau varžovų trenerį. Jau minėjot, kad Lietkabelis laimėjo rungtynės tos spurtų ketvirto kelinio pradžioje. Kaip manot, kokios to priežastys iš jūsų pusės? Mes nesusitvarkom prie agresyvesnės varžovų gynybos. Lietkabelis žaidžia visada agresyviai. Bet ketvirtam kelinyje dar labiau suagresyvino ir vietoj to, kad mes galėtumėm pasinaudoti ir mesti dar daugiau baudų, ką metėm tikrai daug iki to, mes praradom kamulius tikrai ir čia vėlgi nu, turim išmokti, turim kažkiek tai atsakyti to fiziškumo ir kitas dalykas vėl, nu, žinot, Karolis metė 2 berods tritaškius laisvas, Styvas metė 3 tritaškius laisvas. Nu, pataikyk tos rungtynės visai kitaip pasvirs, o čia normali tokia psichologinė būsena, kai varžovas grįžinėja, perlaužinėja rungtynės, tu susikuri metimą, nepataikai, tada kitą ataką tu atiduodi vos nei rankas, tau nubėga iš eilutę sumeta ir tokia suirutė gavosi ir taip ir perlaužė. Pabaigai, treneriai, bet Danielio Amigo ir toliau žaidžiat, kiek dar ilgai? Neatsakysiu, neturim net laiko termino, čia žiūrim kiekvieną dieną, kaip net gal negaliu sakyti kiekvieną dieną, bet yra terminai, karts nuo karto tikrinam jo tą nugarą, žiūrim kokioj situacijoje, nesiryšiu spėti, kada gali grįžti, kaip ir taip toliau.